Bet tai ne lašyšą jaučiu. Ne lašyšą. Ne. Dabar jau nutrūks, jeigu jį taip... Kad nepradurtų man. Nu. Kad nepradurtų kelnių. Taigi... Aha. Aha. Jis tau pabėgs to, jeigu tu taip gerai, darėlis. Gerai, kad pabėgs, ne? A? Gerai, kad pabėgs. O. O, prašau. Tai į patį kamputį, kai įsisega, paskui problemų būna. Paguldyk, paguldyk kamerą. Taip. Gal atsigaus. Turėtų, nu tai kaip gali nesigauti. O tipo jau tiek mažai pabūna be vandens ir visio, a? Aik, aik. Gyvenime nepatikėčiau. Turiu! Draikit! Draikinai! Turiu! Nežinau, ateik!
blėt, netyčkis. Bet gerai liktais išsisegęs. Dabar nežinau, kelt virš ledo ar ne. O kurva į patį kamputį. Kurva, gal ten kažkur pasivest prie to medžio? Eik tu savo, ten vienas kabliukas turbūt į patį lūpos kampą. Reikia dar palaikyt gal, iškilsi paviršių, atsigulsiu, pasiimsiu. Galvoju, kur dabar čia jį nusivedus. Blet, gal prie to medžio, man atrodo, aš jį išsitempčiau. Eik nakui. Suka, blėt. Veržt bijau, biškė.